Metą monetą sugrįžta, mes ir vėl su Leo leidžiamės į kelią. Toliau! Kuris keliaus kaip turtuolis, o kuriam gerokai teks pasispausti. Čia yra mano baltas vandens kiemas. Naujos kryptys, patirtys, skoniai, pažintys. Opa, pa! Ir daug nuotykių. Naujas kelionių šou Metų Moneta sezonas jau nuo birželio 11 dienos, sekmadieniais 19.30.